Sveiki visi, žiūrite News24.7 LT ir šiandien antrasis siuntinukas iš serijos už vieną centą. Kaip aš jos gavau, tuos siuntinukus galite nuspaudyti ten pasižiūrėti mano jau išleistą video. Na ir perkime iškart prie siuntinuko. Atsiuntė man iš AliExpress parduotuvę Ugreen ir kaip matome, tai yra oficiali, kaip speciali pakuotė, būtent Ugreen'o. Tai yra elektronikos gamintojas, labai kokybiškos elektronikos, pagrinde leidžia įvairiausius aksesuarus telefonams, na ir šiaip pakrovėjus, rozetės ir visa kita. Atsidarom, pasitengsiu atsargiai gražiai, kad nieko ten vidui nesupjaustyti. Štai Find Us on Facebook, čia galime jas Facebook'ose, Facebook'ą rasti, galite nusiskanuoti. Na ir žiūrim, kas mes turime viduje. Taip, čia mūsų laukia. Taip, ištrauksim dėžutę. Ten daugiau nieko neturim panašu. Taip, turim dovanų. Štai toks lipnus kabeliukų organizeris. Tiesiog galima susukti kabeliukus ir užklijuoti, kad jie laikytųsi kartu. Šaunu, nemokamiams dalykams turėjo dar plus nemokamai kažką tai gauni. Dvigubų malonų. Taip, turime lankstinuką kažkokį, getmo kupon, daugiau kuponų. Ačiū už tai, kad pirkau. Ir štai tokia dėžutė. Dėžutė beje visiškai nenukentėjo. Na, šiek tiek kampučiai galbūt. Yra užlituota, tai yra tiesiai iš gamyklos, yra būtent iš Ugreen'o, ir tai yra pakrovėjas. Dvigubas pakrovėjas, ir kuo man jisai patiko, aš to išpakuosiu ir parodysiu, kodėl būtent šis pakrovėjas. Netgi jeigu būtų jis ne už vieną centą, kaip man jis atiteko, jis tikrai vertas pilnos savo sumos. Tai yra labai puikus daiktas. Na, dabar aš irgi išsipakuosiu. Tai. Visada puikus įpakavimai visos produkcijos Ugreen'o yra. Charakteristikas gal kas norėjo pasižiūrinėti, tai aš taip pat ar taip prinešiu ir galite ant pauzės ir pasiskaityti. Taigi, traukiam lauk. Gan sunkiai taip įstatyti stikliai. Dėžutė panašiai kaip sėjome produkcijos, labai panašus kartonas. Perdirbumas ir viduje štai toks pakrovėjas. Taip, taip pats pakrovėjas komplikacijoje yra štai priklijuotas atsarginis saugiklis ir du lankstinukai dokumentacija. Na, čia kiniečių kalba matau ir štai yra anglų kalba. Tai garantija ir naudojimusi instrukcija. O štai naudojimusi instrukcija yra tik tai kiniečių kalba. Taigi, kas tai per pakrovėjas ir kodėl aš sakiau, jog verta čia, na čia dar plevelė yra apsauginė, nu ją galima nuplėšti. Štai, o netgi dvi plevelės. Kaip čia antra nusiplėšė. Taigi, kuo jis toks ypatingas ir kodėl aš sakau, kad verta netgi už pilną kainą, kurias galite pamatyti apačioje nuorodoje, nusipirkti, tai dėl to, kad visų pirma, kai jūs tik tai įsistatot pakrovėją į mašinos kaip 12 voltų lizdą, jūs iš karto netenkate 12 voltų lizdo. Tai yra, daugiau nieko įstatyti negalite, tik tą patį pakrovėją. Galima naudotis įvairiais šakotuvais, bet tai yra nepatogu. Šitas daiktas leidžia gauti du USB portus, vienas yra 2,4 amperų, tai yra planšetė, vienas yra 1 amperų, ir dar jūs galite įstatyti dar vieną 12 voltų įrenginį. Tai yra, tarkim, kaip man, labai patogu bus įsistatyti čia net pasijungti video registratoriaus pakrovėje. Ir aš galėsiu krautis tiek telefonu, plus dar planšetę ir veiks to pačiu metu ir video registratorius. Šiandien aš jo netikrinsiu, aš turbūt tikrinimui specialiai
Atskirą video išleisiu. Charakteristikos, kaip matome, iš viso 3,4 ampero maksimum prie 5 voltų ir 60 vatų tuo pačiu metu. Aš mačiau, kaip internetai jau tokį daiktą ardė, atskirai kiekvienam portui yra maitinimo grandinė, todėl aš tikiu, kad jis būtent tas charakteristikas tikrai parodys. Patogus, pakankamai santykinai nedidelis daiktas ir kam tikrai reikia daug visokių renginių užmaitinti mašinoje ir nenorite turėti daug visokių šokatuvų, tai yra labai puikus daiktas. Taigi, rekomenduoju, nuorodą į apačioje. Kam patiko, spaudžiam like, nepamirštumėm prenumeruoti kanalą, kad nepraleis sekančių video. Nepamirškite, kad taip pat kanalas turi Instagram paskyrą, joje anksčiausiai visi prenumeruotojai gauna naujienas, žino, kas bus kanale. Taip pat yra puslapis Facebook'o, kuriame taipogi ne tik tai kanalo naujienos būna, bet tarkim ir įvairiausi šiaip paskelbimai, tarkim akcijų, prekių pigesnių, AliExpress ar kitose parduotuvėse. Todėl galite užsukti tenais ir pasižiūrėti, gal jūs irgi sudomins. Dalinkite su draugais, jeigu galvojate, kad tarkim draugams jūsų toks įrenginukas irgi būtų naudingas. Na ir iki kito karto. Ate. Daugiau nieko, aš atėdu į šoną. Jo, ir štai čia bandysime pabiškį viską traukti, kad viskas būtų vėlgi kadre, kadangi buvo viskas žiauriai paprasta, jokio vargo, kartonas matom žymiai plonės, aš dabar palyginimui tą mūsų parodį.